Labas rytas. 7 ryto, nuėjau apie pirmą. Rytiniai kardeliai, kad viskas būtų vėl gražu. Pro Kauną išplauksim. Šitą vandenį reikia išsemti. Ten jau nebėra. Čia dar iškart geriau vandens jau visai. Lygiai valandą praėjo nuo atsikėlimo, apsitvarkiau. O jėtas. Ir vėl purvina. Kauną atvarau. Aš čia va šiek tiek dirbu, parkluoju, atrašinėju, pasiskambinu. Toks gyvenimas baidariai. Šiaip patogu, žymiai patogiau nei ant dviračio, pavyzdžiui. Turėjau 25 km, saulytė šviečia, čia kur kažkokio žalytės. Pirmasis Kauno tiltas jau tuoj bus už posūkio. Viskas realiai Kaunas, matęs ant tilto žmogelis, ten Tomas. Susitiksim santakoj toj. Labas! Jeigu aš būčiau startavus už vakar, anksti ryte, realiai Kauną būtų buvo galima pasiekti antros dienos jų vakare. Aišku, bet tada būtų sunkiau su nakvynė, iš esmės. Tai, manau, gerai ir gavos, nes dabar šiandien užplauksiu už Kauno ir realiai ieškos nakvynį vietas. Išdžiuvo jau viskas. Karšta. Sunku, ne? Šiaip gerai, užteks. Atsargiai, atsargiai. Tai galim palikti ir eit pasižmogę. Gerai, pauzę padaryti. Pakula. Tomas man pakraus powerius. Ir GoPro baterijas, ane? Jo. Labai gerai. A mes plaukiam toliau. Varom dabar į Nemuną. Užsibuvau Kaune 2 valandas. Tai kojos dega. Reiks pasitepti jau vaistais nuo skausmo. Labai greit paėmė šiandien per pusantros valandos ant saulės. Jo, šiandien nebus daug kilometražo, bet šiandien daugiau tokia kūrybinė darbų diena. Reikia šiandien tą padaryti, tam tikrus darbus, tam tikras idėjas įgyvendinti. Tai vakare dar montuosiu. Per telefoną, ne per kompiuterį, kadangi kompiuterį neėmėjau šią kalorą. Tai susijungs neris su Nemuna. Tai... Reiks atsargiau su nakvynė, nes Nemuna vanduo pakyla labiau nei nerį. Tai atsargiau galbūt su krantais. Dabar bus plačiau. Dabar prieš vėjo, dar laivelių. Laukiam ir kluojam. Aitra, aistra. Dėkui! Prie kačerginės. Arelis toksai. Bet reikia ir kuot. Jeigu tik sustoju, tai mane... Praktiškai suka, negaliu sustoti ir kluoti. Pralėks dabar. Mhm.
čia dabar kitas laivelis pravarė, tai va, tai buvo viskas. Tai net trumpam, sekundį, išsigandau. Platus Nemunas. Niekada neatrodo, kai važiuoju šalia dviračių, bet dabar tai įsitikinau, kai irkluoju. Tai šiandien nereikia labai toli išties nutolti nuo Kauno centro, kadangi man rytoj ryte privež dar techniką, kur atidaviau Tomui pakrauti. Ir jis dar duos dvi GoPro baterijas ir tai realiai man iki galo visiškai kelionės turėtų visko užtekti. Turėčiau prasisukti. Tai bus kokio šiandien virš 50. Šiandien tokia daug skirtingų darbų diena. Rytoj tikriausiai pasieksiu Jurbarką, bus daug reklavimo. Rytoj reikės paskambinti dar. Susiskambinti su pasieniu, kadangi taip ir nesupratau, ar man leidimas yra duotas ar ne, kadangi prašymą užpildžiau dieną, dvi dienas gal ar tris dienas prieš, ir po to mes susiskambinom, paprašiau 14 dienų, bet taip ir nesulaukiau, nežinau, dar vieno skambučio. Pusė devyno, 50 km turiu. Užmačiau po kairę pusę, dabar esu perplaukus į kitą pusę. Visai smagią vietą, esu Zapyškį, čiučiut už Kauno, galima sakyti, centro. Kojas raudonos, skauda. Eisim palsyti. Rytoj pairklausim daugiau, šiandien galima pasidžiaugti. Ramiai vakar.